Šiems socialinio draudimo senatvės pensijos gavėjams kartą per metus siūloma mokėti 13-ąją pensiją. Tai numatanti periodinės solidarumo išmokos išmokėjimo įstatymo projektą įregistravo Seimo Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos frakcijoje atstovaujančios parlamentarės Rimantė Šalaševičiūtė ir Aušrinė Norkienė. Pagal siūlomo projektą periodinės išmokos dydis – senatvės pensijos bendrosios dalies dydis. Vienkartinė išmoka būtų išmokama einamųjų metų lapkričio mėnesį iki 20 dienos. Projekto autorė sako, kad ši data pasirenkama dėl to, jog prasidėjo šildymo sezonui ir artėjant vienai iš svarbiausių metų šventi, šventoms kalėdoms, seniorų išlaidos įprastai didėja. Seimo narių duomenimis panašių principų yra mokamas vienkartinės išmokos 13 ir 14 pensijos Austrijoje, Italijoje, Kipre, Lenkijoje, Portugalijoje, Slovakijoje ir Vengrijoje. Lietuvos nacionalinių vežėjų automobilis asociacija Linava kreipėsi į atsakingas šalies institucijas, prašydami panaikinti kvotas tolimųjų reisų vairuotojams iš trečiųjų šalių, supaprastinti jų įdarbinimo procedūras ir sudaryti galimybę jos įdarbinti per kelias dienas. Dėl mobilumo paketo reikalavimų karo Ukrainoje ir 2-3 mėnesius trunkančių įdarbinimo procedūrų, rasti Lietuvoje galinčių dirbti tolimųjų reisų vairuotojų tampa vis sunkiau. Todėl šalies verslas prašo atsakingų šalies institucijų veikti ryštingai. Tai rašoma Lietuvos nacionalinis vežėjų automobilis asociacijos Linava kreipimėsi į vyriausybę, socialinės apsaugos ir darbo bei ekonomikos ir inovacijų ministerijas Seimo ekonomikos komitetą. Lietuvos transporto sektoriaus įmonėms metų viduryje trūks apie 15 tūkstančių vairuotojų, o dėl Rusijos agresijos Ukrainoje mobilumo paketo reikalavimų ir ilgų įdarbinimo procedūrų vairuotojų priėmimo į darbo procesas dar pasunkėja. Pavyzdžiui, ukrainiečiai vairuotojai masiškai išvyksta ginti savo tėvynės. Skaičiuojama, jog galėjo išvykti daugiau kaip 10 tūkstančių ukrainiečių, todėl skupiai ieškome vairuotojų kitose šalyse. Būtent todėl prašome vyriausybės veikti ryštingai, pasiremti Lenkijos kolegų taikomų modelių, kai tolimųjų reisų vairuotojų iš trečiųjų šalių įdarbinimo reikalingos procedūros sutvarkomas per kelias dienas, sako Buivydas. Linavos duomenimis Lietuvos įmonėse dirbantis ir po užsienio šalis krovinius gabenantis vilkikų vairuotojai paprastai uždirba nuo 2 tūkstančių į rankas per mėnesį, pavojingus krovininius ir automobilius gabenantis vairuotojai apie 3 tūkstančius eurų į mėnesį. Lietuvos transporto sektorius sukuria apie 13% šalies BVP ir pagal šį rodiklį Lietuva yra tarp pirmaujančių valstybių Europos Sąjungoje. Latvija kartu su Estija privalo statyti savo atominę elektrinę, Twitter'yje parašė Latvijos gynybos ministras Artis Pabriks. Ministro nuomonė, ateityje Latvijos energetika turėtų remtis 3 šaltiniais – vėjo, saulės ir branduolinė energija. Dalį galima palikti dujoms. Pabrikų teigimu atominę elektrinę reikėtų statyti kartu su Estais, pritraukti specialistus ir technologijas iš Švedijos ir Kanados. Tai nevyks greitai, tačiau pirmasis blokas gali būti pastatytas jau 2028-2029 metais. Estijos energetikos bendrovės Estija Energija valdybos pirmininkas Hando Sutersas komentare agentūrai Leta pažymėjo, kad Baltijos šalis nesunaudoja tiek energijos atominio reaktorių statyti. Jo teigimu, 3 Baltijos šalis per dieną suvartoja 3 kartus mažiau energijos nei vien Suomija. Priverstinai uždarius Ignalinos atominę elektrinę ir atsisakius pirkti energiją iš Baltarusijos atominės elektrinės ir įvykus šalių deindustrializacijai, ministro pareiškimas yra arba eilinis naivumas, arba dar viena kvailystė. Ginklų savininkų sąjunga siūlo papildyti ginklų įstatymą, kad ginklus Estijoje galėtų turėti tik Estijos, Europos Sąjungos ir NATO šalių piliečiai. Organizacijų teigimu taip pat būtina nedelsiant sustabdyti Rusijos federacijos ar jos sąjungininkų šalių piliečiams išduotų leidimų laikyti ginklus galiojimą, kurie gyvena Estijoje arba turi teisę joje gyventi. Tokius siūlymus ginklų savininkų sąjunga pateikė vidaus reikalų ministrui adresuotame rašte, kuriame pažymėjo, kad 2020 metais viešais duomenimis Estijoje gyveno 1300 Rusijos federacijų piliečių, turinčių leidimą turėti ginklus ir turėti šaunamosios ginklus. Tarp jų yra sportinių šaulių, kurie turi teisę turėti daugybę šovinių. Šaunamieji ginklai yra Estijai priešiškos valstybės piliečių rankose, taip vadinama penkta kolona, yra didelė rizika vidaus saugumui, rašoma kreipimėse. Tipiškas smulkiosios buržuacijos reakcija situacija. Jie tikrai mano, kad priklausomas vienai ir kitai pilietybei, o ne ekonominė padėti šalyje yra tiesiogiai susijusiai su vidaus saugumu. ES nori gerokai sumažinti Rusijos dujų importą šiais metais, antradienį pareiškė aukštas pareigūnas, dėl invazijos į Ukrainą didėjant politiniam spaudimui nutraukti pagrindinę Rusijos ekonominę gelbėjimosi liniją. Europos komisija, ES vykdomoji institucija paskelbė šį tikslą tuo metu, kai Jungtinės valstijos ketino uždrausti naftos importą iš Rusijos. Tai žingsnis, kurio europiečiai nesiryžta žengti, nes baiminasi, kad ekonominiai padariniai bus per sunkus.
Vietoj to komisija teigia, kad gali panaikinti didžiulę savo priklausomybę nuo Rusijos dalį, pasitelkusi naujus dujų tiekimus, padidindama atsargas kitai žiemai ir paspartindama pastangas efektyviau naudoti energiją. Iki šių metų pabaigos galime pakeisti 100 milijardų kubinių metrų iš Rusijos importuojamų dujų. Tai yra 2/3 to, ką aš jų importuojame, žurnalistams Strasbourg'e Prancūzijoje sakė Europos komisijos viceprezidentas Francas Timmermansas. Tai išbais mūsų per didelę priklausomybę ir suteiks mums taip reikalingos erdvės manevruoti, pridūrė Timmermansas, vadovaujantis ES energetikos ir klimato kaitos politikos formavimui. Savo plane ES nurodė, kad iki 2030 metų blokas gali tapti visiškai nepriklausomas nuo Rusijos dujų, naftos ir anglies. Tačiau Timmermansas paragino būti atsargius. Rusijai tenkina 40% ES dujų poreikių, o Italija, Vokietija ir kelios vidurio Europos šalės yra ypač priklausomos. Ketvirtadalis naftos tiekimo taip pat gaunama iš Rusijos. Dėl šios priklausomybės ES šalis atsisako pritarti Kijevo ir Vašingtono raginimams, taikyti griežtas sankcijas Rusijos energetikos sektoriui, vakarų sąjungininkėms ieškant daug daugiau būdų, kaip dar stipriau smaugti Rusijai dėl jos veiksmų Ukrainoje. Nyderlandų vyriausybė nori sumažinti akcizą degalams ir PVM elektros energijai, kad padidėtų gyventojų perkamąją galią. Tai ketvirtadienį pranešė televizijos kanalas NTK remdamasi savais šaltiniais. NTK duomenimis platų priemonių paketą ministrų kabinetas svarstys penktadienį. Anksčiau šią savaitę Nyderlandų centrinis planavimo biuras įspėjo, jog jei situacija klostysis pagal blogiausią scenarijų, tai gyventojų perkamoji galia sumažės 3,4%. Tai svarbiausias to priežastis įvardinta Ukrainos krizė ir energijos išteklių brangimas. Nyderlandose PVM benzinui, dujoms ir elektrai sudaro 21%. Pasak NTK, vyriausybė ketina taikyti energijos ištekliams 9% PVM, planuojama sumažinti ir akcizą, bet dar nežinoma kiek. Neturtingiausiams gyventojų sluoksniams bus suteikta pagalba iki 400 eurų sąskaitoms už dujas ir elektrą apmokėti. Ketvirtadienį Nyderlandos pirmą kartą istorijoje rekomenduojama mažmeninė litro benzino kaina viršėjo 2,5 eurų. Pastarosiomis dienomis degalų kainos kasdien išaugo keliais centais. Situacija kelia didelį šalies gyventojų susirūpinimą. Iš liūdnai pagarsėjusio Guantanamo kalėjimo paleistas ir į gimtąją Saudo Arabiją perkeltas psichiškai neįgalus kalinys. JAV gynybos departamentas pirmadienį pranešė, kad sutaro su mūsų partneriai Saudo Arabijoje sudarytos sąlygos atsakingam perkelimui. Prieš tai ekspertų komisija pripažino, jog nereikia ilgiau kalti Muhamedo Al-Katanio, kad būtų išvengta besitęsiančios didelės grėsmės Jungtinių valstijų saugumui. Yra įrodyta, kad M. Al-Katanis Guantaname buvo kankinamas prižiūrėtojų. Iš kelių nacionalinio saugumo institucijų atstovų sudaryta komisija rekomendavo perkelti jį į jo gimtąją Saudo Arabiją. Šiame ekstremistų reabilitacijos centre bus teikiama reikalinga psichologinė pagalba, vyro sveikatos būklė esą smarkiai paveikta, jiem reikalinga šeimos parama. Bet ekspertai rekomendavo saugumo priemonės, įskaitant kontrolę ir kelionių ribojimus. Įtariama, kad M. Al-Kahtanis buvo numatytas kaip vienas lėktuvo parovėjai per 2001 metų rugsėjo 11 išpolius. Jis Guantaname beveik 20 metus buvo laikomas izoliacijoje, seksualiai žeminamas ir kankinamas, neleidžiant jam miegoti. Tiek žinių šiai savaitėj. Ačiū, kad klausote, dalinatės vaizdo įrašu ir prenumeruojate. Iki susitikimo kitą savaitgalį.